Kai kurių polyje kondensata uogų spalva yra neįtikėtina. Jos yra senos, 100 ir daugiau metų senumo. Ir šiuo atveju spalva neblunka, galite įsitikinti patys. Spalva tikrai išsiskiria ir lieka amžinai, nes jie atsiranda ne dėl įprastos pigmentacijos, kuri yra laikui bėgant, tai struktūrinė medžiagos savybė. Norint suprasti, iš kur atsiranda polyje kondensata uogų spalva, turime atlikti uogos analizę per optinį mikroskopą. Ir naudodami tam tikrą poliarizacijos filtrą galime suprasti celiuliozės struktūros tipą šiose uogose. Tuomet matome, kad šis stipri mėlyna spalva atsiranda ne dėl pigmento, o iš celiuliozės. Aš esu biologė. Mane domina, kaip augalai naudoja įvairius triukus savo raidoje, pritraukdami gyvūnus išbarstyti jų sėklas, žiedadulkes. Mes vis dar nesuprantame, kaip augalas gali sukurti celiuliozės struktūras, kurios suteikia spalvą. Taigi, jei Silvija galės įsiaiškinti laboratorijoje, kaip tai padaryti sintetiniu būdu, tuomet mes galėsime grįžti prie augalų ir suprasti, kaip jie tai daro. Taigi, iš esmės, pradedame nuo grinos celiuliozės. Tokios pat, kokią randame medvilnės pluoštą. Naudodami rūgštį, išpjauname dalį šio pluošto, natūralaus pluošto. Rūgštis suskystina medžiagą. Leidžiame ją išgaruoti kontroliuojamoje aplinkoje. Palaukiame ir gauname gražių spalvų plėveles. Ir šių atskirų plėvelių spalva yra tokia pati mėlyna, kaip ir polyje kondensata uogų, nes jos turi tą pačią ląstelių struktūrą. Taigi čia matome polyje kondensata uogų struktūrą, žiūrint per skenuojantį elektronų mikroskopą. Iš tiesų galime matyti uogų vidaus anatomiją. Čia matome celiuliozės sluoksnių išsidėstymą. Šis sluoksnių išsidėstymas toks pat, kaip ir žiūrint į mūsų plėvelę. Tai nėra idealus mėgdžiojimas, bet jis svarbiausias optiniu požiūriu, bent jau sukuriant spalvą. Taigi, jei galima padaryti spalvą, iš šios medžiagos taip pat galime išgauti blizgančias ir ryškias spalvas. Taip kaip su uogomis. Ir tam galime naudoti medžiagą, kuri iš esmės yra pigi ir kurios yra daug.